Dramatišką pergalę pirmosiose moterų Eurolygos rungtynėse išplėšė Kauno Vyčaistės. Savo pirmoje dvikovoje Kauno sporto halėje Manto Šerniaus auklėtinės 81-79 pranoko 4 kart Eurolygos čempionės Maskvos srities Spartak. Taikliai atakuodamas iš toli, kaunietės dar antrajame kelinyje susikrovė 17 taškų pranašumą – 34-17. Iš pirmų 9 tritaškių jos įmetė net 7 ir varžovės neturėjo nemenkiausių vilčių priartėti. Ketvirtajame kelinyje šeimininkės dar solidžiai pirmavo 72-56, bet rusės ėmė vytis. Likus žaisti 45 sekundės, Maskvos krepšininkės netgi įsiveržė į priekį 79-76. Bet kitoje atakoje Aušra Bimbaitė tritaškių išlygino rezultatą. Spartak merginos tada nesugebėjo užpulti per 24 sekundės ir kaunietėms paskutiniai atakai liko 6 sekundės. Aušra Bimbaitė iš pradžių buvo sustabdyta pražanga, o vėliau prasiveržė po krepšiu ir pataikė metimą aidint finaliniai sirenai. Prieš metimą žinojau, kad reikia įmesti, veržti, subauduot kažką. Ir žodžiu, ėjau, dariau ir padariau ir džiaugiausi. Ar tas kamuolį įkritimas į krepšį? Taip, ar kritau ant žemės, stebėjau, žiūri, kris, nei kris, įkrito, valio, ir po to jaučiu, kad manęs nėra. Pergalingo metimo autoriai iš visos rinko 26 taškus. Giedrė Paugaitė pridėjo 15, Rima Valentinė 14, Lina Pikčiūtė 12 taškų. Žinau, kad daug kas nesitikėjo tokio žaidimo ir pergalės ir žiūrėjau koeficientus, kokie buvo prieš mus. Bet prieš varžybas mes visi tikėjom šitą pergalę ir žaidėjas nutikinėjau, kad 1 centimetras laimės varžybas. Taip ir atsitiko. O taktiškai tai mes labai gerai sužaidėm puolime, daug kamuolių pasiėmėm, ką atvirkščiai Spartakas nepadarė, bėgom greitą puolimą, kur išskirstėm kamuolius, greitai ateidavo teisingi sprendimai ir iš to tarpo išmetėm gerus metimus. Spartako komandos treneriai po mačio prisiminė buvusi klubo savininką Šabtajų Kalmanovičių. Kaune gimęs verslininkas pernai buvo nužudytas Maskvoje. Ir treneriai apgailestavo, kad jis negalėjo pamatyti savo komandos žaidžiančios prieš gimtojo miesto klubą. I feel like I know more about Lithuania than I do with Russia because of Šabtaj. And every time we come here, it's always special. It's even more special to be in this city, you know, his city. Where he grew up and stayed in his Danielle's hotel. So obviously, you know, he's always going to be near and dear to our hearts, and it's special to come here. One second. That's the reason that I wanted to be here. I've never been in a press conference sitting on the table. I just wanted to congratulate also this effort and to say it's a very difficult moment for us because Šabtaj always had a difficult time coming to Lithuania, and coming to Kaunas would have been his dream. To see this team, and he would have been sad for Spartak losing, but he would have been very happy for Kaunas team to be winning. So I just wanted to congratulate the effort on behalf of Spartak and to move the sentiment. Kitas rungtynės Eurolygoje Kauno komanda kitą savaitę žais išvykoje su Salamankos Halcon Avenida ekipa iš Ispanijos. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.